Nu va, nerūkau jau valandą. Biški toks noras parūkyti atsirado. Bet kentėsiu, bliuot. Apasromsia, nunizdamsia, kaip sakant. Tai va, žinai, o tokie vat prikolai, bliuot. Išmečiau aš tas cigaretės, kiek turėjau, žinai, į konteineriuką, po to išmečiau šiukšlės, bliuot, neturiu cizų. Ir bandysim kažkaip tai šitą reikalą spręst, nes, bliuot, kiek aš pradedu metu rūkyt, aš vis susirūkau, tai dabar vat reikia tiesiog neužsirūkyt. Žinai, pats metimo procesas tai yra lengvas, tiesiog nerūkyt, suprant, tiesiog nerūkyt. Ir kažkaip nepateisint to rūkimo, kad va čia aš vis tiek mirsiu kažkaip, bet tai tu mirsi, blėt, 20 metų vėliau, jeigu nerūkysi. Tai geriau pagyvent biškutį, ne, užsidėjau dar wallpaperį ant šito ekrano. Kad vat nerūkyk just quit, žinai. Tai va tokie vat prikolai, ne. O blėt, užsiniaukiau biškį. Tai va, tikėkime, man išėjus šį kartą. Reikia kažkaip tas kankinės plaukti. Aš tai nerūkyčiau, bet man blėt suka tos kaulus, nachu, visai ten blėt. Jau parą nerūkyti yra labai sunku, o dvi paras, tai jo labiau trys paras, keturis paras. Uai, bliat. Tai va, nerūkau valandą. Nu ir galėsiu login dabar, bliat. Jau 25 nerūkau valandą. Nu, valandą čia, kaip sakant, jeigu gali valandą nerūkyti, pavadink dar vieną valandą nerūkyti. Tai va, žinai, tikras nikotino zacepas pasireiškia po pusvalandžio iki 4 valandų. Jeigu 4 valandas neprakaitai, tada labai norėsiu rūkyti. Bet jeigu 20 neprakaitai iš vis. Tai va, karočia, aš nežinau, įklimpau aš su tom cigaretėm, blėt, pizda, nachu, noriu įsivaduot. Tai tokie, sakykim, spastai, žinai. Tai tokie spastai, karočia, ir pinklės paspęstos žmonės gi kišo, žinai. Tai va, gerai, davai valandą nerūkau, nerūkysiu 2 valandas.